2016 metai yra YouTube lūžio metai Lietuvoje. Jau dabar vaizdo įrašų kiekis auga eksponentiškai. Aktyvėja transliacijos realiu laiku, nes žmonės nori gauti informaciją čia ir dabar. Iki 2019 metų internete vaizdo įrašų peržiūrų kiekis augs 64%. Faktai rodo, kad kiekvienas vartotojas trokšta daugiau vaizdo įrašų. 4 kartus daugiau vartotojų mieliau žiūri vaizdo įrašą apie produktą, nei skaito apie tai. 1 vartotojas iš 4 praranda susidomėjimą įmonę, jei ji neturi vaizdo įrašo. 4 vartotojai iš 5 domisi produktu ar paslauga, jeigu mato vaizdo įrašą. 60% vartotojų nori žiūrėti įmonės naujienas, jei yra vaizdo įrašas. Daugiau nei pusė YouTube peržiūrų vyksta mobiliuose įrenginiuose ir šis kiekis auga. Dabar tikrai verta optimizuoti savo turinį per vaizdo įrašą, jeigu norite pasiekti pasaulinę auditoriją. Sukurkime reprezentacinį filmą jums už specialią kainą. Padidinkime prekės ženklo stiprumą 139%. Parodykime filmą gestų kalba. Pamatykite tikrą projekto vertę aprašyme po šiuo video. Hei, kol kiti miega, laikas veikti. MB Solutions – atsinių filmų kūrėjai.